Galbūt pradėsiu nuo tokio vieno, manau, mane supras vyresnioji karta, tai profesorių Piskarsų, kurie mena, tai visą laiką būdavo, sutinki profesorių Piskarską ir klausia, ar turite minutę? Nu, pasakai, kad turi, tai užeikite. Tai ta minutė baigėsi ne po valandos, ne po dviejų, bet dažnai būna gerokai po darbo laiko. Dabar mes turbūt skambindami, irgi sakome, ar kreipiamės, ar turite sekundę. Nu, ta sekundė kartais virsta irgi valandomis. Tai dabar einant čia nais į šitą auditoriją, tarp mūsų rėmėjų yra plakatas, kuriame yra klausimas, ar turite femtosekundę. Tai dabar pabandykime, nu čia aišku, tai yra mūsų rėmėjų Light Conversion, roll-upas taip vadinamas, kuriame klausia, ar turite femtosekundę. Taip gal bandykime palyginti, ką tai reiškia femtosekundė ir sekundė. Tai va, jeigu aš turiu kažkokią tai spinduolį, kuriu vienai sekundį paspaudžiu tokį impulsą, paleidžiu, tai pasirėmus nėra čia labai daug ką galvoti, tai, taip sakant, atsirėmus į fiziką, tai žinome, kad per vieną sekundę nukeliauja šviesa 300 000 kilometrų. O kitaip tariant, tai yra maždaug apsisuktų aplink pasaulį maždaug 7,5 karto. Dabar jeigu įsivaizduotume, kad tai mes gana stiprų lazerių impulsą paleidome ir suspaustume iki femtosekundės, kitaip tariant, maždaug iki trečdalio mikrometro, nu tokią harmoniką suspaustume, tai būtų gana didelis intensyvumas. Dabar kaip tą šviesos tokį trumpą intensyvumą galima gauti, tai pasiūlė ir gana didelio intensyvumo pasiūlė profesorius Žeraras Muru, kuris prieš 5 metus, 18 metais, buvo apdovanotas Nobelio premija, o jo darbas, tai yra prieš 33 metus, buvo paskelbtas 1985 metais. Tai yra principas, kuris sako, kad norint pamaitinti didelę minę žmonių, vienu metu į valgyklą netilps, o reikia juos kažkaip išdėstyti. To žodžiu, taip sakant, geras išradimas yra eilutė. Tai jeigu žmonės sustatytume ar pagal ūgį, ar pagal dvaravužių spalvą, ar pagal ėjimo spartą, tai čia pagal ėjimo spartą, šviesa buvo suskirstyta taip ir, taip sakant, čirpuotų impulsų stiprinimo metodika, kuri vėliau prigijo ir tai tapo norma kiekvienoje save gerbiančioje ir galingoje laboratorijoje. Ir už tai, kad šita metodika, čirpuotų impulsų stiprinimo metodika, nu, taip sakant, pasiteisino ir jinai buvo naudojama kiekvienoje laboratorijoje beveik, kurie užsiminėja šiek tiek galingesniais lazeriniais impulsais. Nu ir po 35 metų, atsiprašau, po 33 metų buvo paskirta Nobelio premija. Tai o 1992 metais buvo kitas išradimas, kita pasiūlyta technologija, tai yra čirpuotų impulsų parametrinio stiprinimo metodika, arba CHIPS, jeigu lietuviškai, taip sakant, pavadintume, kuri leidžia šiek tiek efektyviau, kitaip tariant, mažiau šilumos išskiriant. Šitoje, čia, sakysime, yra lazerinė terpė, bet jeigu mes imtume kitą terpę, kaip parametrinis šviesos stiprintuvas, tai mes šiek tiek galėtume išlošti daugiau intensyvumo, galėtume sugeneruoti. Kitaip tariant, norint dar pasiekti didesnius intensyvumus, nu, nenori, šalia čirpuotų impulsų stiprinimo reikalingas ir parametrinis, tai yra čirpuotų impulsų parametrinis stiprinimas. Tai va čia matote šitos išradėjos naujos technologijos, tai Audrius Dubietis, profesorius Piskarskas, tai būtent toje grupėje buvo atrasta šita metodika. Ir dabar, jeigu prisimenat vakarykštį profesoriaus Audriaus Dubiečio pranešimą, tai yra apžvalga apie čirpuotų impulsų parametrinį stiprinimą, šiandienos pranešimą Skirmanto Ališausko, kur, taip sakant, dabartinė mada tampa čirpuotų impulsų parametriniai stiprintuvai. Kitaip tariant, tai yra sąsaja su profesoriumi Žeraru Muru. Jis lankėsi ir mūsų būdavo gana dažnas svečias lazerinių tyrimų centre. Ir gavosi taip, kad netgi docentas Vytautas Jukna yra bendra autorius su Žeraru Muru. Toliau, čia jis lankosi viena iš lazerinių tyrimų centro laboratorijoje. Čia matau netgi turime ir daktarą Arūną Varanavičių čia sėdė auditorijoje, ir taip pat mūsų kitas pranešėjas Rimantas Budriūnas šiandien yra šalia, taip sakant, įdiegtos sistemos, kuri dirba čirpuotų impulsų parametrinio stiprinimo metodika. Toliau noriu pasakyti, kad šita metodika jau tampa populiari. Tai jeigu čirpuotų impulsų stiprinimo sistemos jau jos
buvo populiarios ir po 303 metų galų galę skirta Nobelio premija. Tai dabar šitos galingos sistemos yra įdiegiamos ir ne ko kitų, o lietuvių ir galingose lazerinėse infrastruktūrose, kaip kad Extreme Light Infrastructure. Ir dabar, kalbant apie šitą infrastruktūrą, tai galbūt vertėtų paminėti, kad tai yra pirmą kartą istorijoje, tai įvyko, kad Lietuva neprisijungė, netapo kokią nors asocijuotą narę Extreme Light Infrastructure, bet yra jinai pirmą kartą Lietuvos istorijoje, kiek čia siekia, kiek mes žinom, tūkstančius ar kiek metų, tai pirmą kartą jinai tapo steigėja iš tos infrastruktūros kartu su kitomis 3 šalimis. Ir, sakysime, tarp lazeristų tai yra tiesiog vadinamas, jeigu kiti žino pavadinimą CERNas, tai tiesiog mes jį vadinam lazeriniu CERNu. Ir tenais pranešime spaudai buvo įvardinta, kad Lietuva yra lazerių mokslo lyderė. Ir galbūt irgi neatsitiktinai, kad būtent tas Nobelio premijos laureatas, ta sistema, kuri veikia čirpuotų impulsų parametrinių stiprinimo pagrindų, kurie pagamino Light Conversion ir EXPLA, įjungė ne kas kitas Segede, viename iš Extreme Light Infrastructure centrų, bet būtent profesorius Žeraras Murų. Tai yra Nobelio premijos laureatas. Ir dabar, taip sakant, po 5 metų dar viena Nobelio premija ir tai yra jau 3, kuri grinai susijusi su lazeriais, su, taip sakant, lazerio, nesakytume geležimis, bet stiklais galbūt reikėtų sakyti, yra tarp tų Nobelio premijos laureatų yra Ferencas Kraušas. Dabar kogi tas Ferencas Kraušas? Jeigu mes sakėme, kad su Žeraru Murų mes turime bendrą publikaciją, tai jeigu mes pažiūrėtume, o kaip yra su Ferencu Kraušu, čia mes žiūrime, kad viena publikacija, kur netgi dauguma yra Lietuvos, yra bendraautorių. Tai tas pats ir profesorius, čia, aišku, nepaminėtas, kitoje publikacijoje matome ir, dar yra ir daugiau publikacijų, šiaip tai irgi tenais yra, matome tą patį profesorių Piskarską, ir Smilgevičius, ir Veitas, ir Butkus, ir netgi rekordininkas ir Baltuška. Tai čia buvo 2005 metais užsimezgusi, taip sakant, neužsimezgusi, bet tiesiog davusi ir savo rezultatus ir vaisius bendradarbiavimus su Ferenco Kraušo grupė, bet po 4 metų dar viena publikacija bendra autorystė. Tai dabar, taip sakant, turime bendrą autorystę su Nobelio premijos laureatu. Jau matome, kad ateina mada, kad ta Lietuvoje atrasta technologija, čirpuotų impulsų parametrinio stiprinimo technologija yra naudojama vis dažniau centruose. Tai klausimas yra, o kiek tų lazerių tokių lietuviškų naudoja Nobelio premijos laureatai? Ir kokia yra sąsaja su, sakysime, šiųmetinių Nobelio premijos laureatų įmonėse, mokslo institucijose? Ir dar aš norėčiau vėlgi dar kartą priminti, kad, kaip aš jums sakiau, ta Nobelio premija, kuri buvo skirta Ferencui Kraušui, tai buvo po 33 metų. O dabar jau praėjo 31 metai, kai čirpuotų impulsų parametrinio stiprinimo technologija buvo išrasta. Praėjo 31 metai, turint omeny, kad praėjo 5 metai ir buvo skirta Nobelio premija už, sakysime, lazerių srityje, tai gal, sakau, kažkas kvepia ir lietuviška, reiškia, Nobelio premijos. Toks kvapas gal yra. Tai kviečiu tada Rimantą Budriūną, kuris, aš kaip minėjau, jis yra štai čia, prie Nobelio premijos laureato. Jis yra kūrėjas sistemų ir taip pat yra diegėjas kitose ELI centruose. Prašau, Rimantai.